Sveiki visi, kas žiūri šį video. Aš esu Andrius, vienas iš mokyklos mokinių, tai yra būtent 10 kurso, kuris eina jau į pabaigą beje. 3 mėnesiai viso praėjo ir buvo labai įdomus dėl to, kad daug informacijos naudingos sužinojau. Tai yra būtent Jevgenijaus Černyš mokymai ir jie vyksta jau tikrai ne pirmi metai ir manau dar vyks, nes jie neša didelę naudą. Kas mane vertė susimąstyti, tai yra būtent turbūt pati pabaiga, kad jau kursai baiginėjasi ir kas toliau. Tai gerai, kad dar yra kur eiti ir mokytis visame, kame, manau, reikia mokintis visada. Tai taip pat irgi sužinojau ir kad mokytis taip pat reikia atsirinkti. Tai ir daug tokių iš esmės temų yra gerų apžvelgiamų, viskas, kas gali pasitarnauti gyvenime. Tai yra savirealizacija, kaip aš minėjau dabar, santykiai, kas dar įdomu buvo apie va, tuos vadinamus mokytojus, nes irgi ten daug iškriptos informacijos pas mūsų, kokį universitetą stoti ar nestoti, kas aš esu, kaip geriau daryti, nuo ko pradėti. Nu, visi tokie va, klausimai, kurie iškyla galvoje, jie tikrai susigulės ir bus atsakymas bei rezultatas visame kame. Jūs tikrai, jeigu taip pasižiūrėtumėt, kas buvo pradžioje ir kas yra pabaigoje ir ką jūs gali duoti, energetinė prasme, nu, viskas keisės ir didelių, didelių tempų. Tai linkiu visiems prisijungti į 11, 12, 13, 14, 15, 14, 15 iš mokyklos klasę, kurioje tikrai, manau, išmoksite ir būsite realizuoti žmonės ir realizuosite save kiekvieną kartą, nes realizuoti ir realizuotis tai darome nuolat ir manau, atrasti ir būti laimingu galime kiekvienas. Tai sėkmės visiems. Iki.